Kas pasikeitė po iššūkio? Labai sudėtingas klausimas. Jeigu paimant, tai pasikeitė fizinė būklė. Kaip jau sakiau, atėjau iššūkį, nežinau, kieno vedamas, bet kai baigėsi visi iššūkiai, visi seminarai, supratau, kad atėjau į iššūkį vedamas vienu tikslu, o išėjau, kaip sakom, susiformavęs visai kitas žmogus ir ne tais pačiais tiklais, kuriais atėjau tą iššūkį. Labai čia sudėtingai pasakiau. Tai va, didžiausias pokytis tai mano yra fizinis dabar. Realiai džiaugiuosi žiauriai puikiai, tvirtėjo, nuotaika puikiai. O pats iššūkis, ką davė, tai numečiau, jeigu šiai dienai kalbant, tai numečiau 13 kg kažko. Čia yra 2 mėnesių rezultatas. Aišku, dėkoju Pauliui už mitybos planą. Pareklamuosiu, nes tikrai padarė, kai pradėjau sportuoti, pamačiau, kad kažkas ne to, nes buvo 2 savaitės ir niekas neįvyko ir tada parašiau Pauliui, Paulius sako, ok, padarėm planą ir tada prasidėjo visas įdomumas. Tikrai viskas balansuota, skanu, gerai, vat kaip ir kalbėjo, ką tik svečias, tai nu praktiškai kaip iš vadovėlio, ką dabar darau. O daugiau ką, vėlgi, pasikeitė mąstymas po Tonio seminaro. Čia ko ryšim išvažiavo vėlgi 7 savaičių dėka. Tai, nu, nežinau, sunku paaiškinti, bet mąstymas nebe tas. Piniginių atžvilgių. Kaip sakau, jeigu būčiau laimėjęs 1 000 000 prieš 7 savaičių iššūkį, būčiau visai kitaip daręs, nei dabar jį 1 000 000 laimėčiau. Nu, tarpsme, pasikeitė, aš sakau, aš buvau tokio seno kirpimo žmogus, pas mane, jeigu pinigai tie saugus, kurie yra pas mane piniginė arba slovnikė. Tai, o dabar jie kažkaip traukiasi iš visų pakambių, kur turiu ir kažkur investuoja, kažkokias graža jau yra. Ir smagu tas jausmas toks, kad kažkaip neguli pinigai, o jau pinigas daro pinigą. Aišku, tai nėra kažkokie dideli mastai, nesu kažkoks investuotojas per čia 3 mėnesius, bet pirmi žingsniai, kurie džiugina ir sakau, samdomas darbas, toksai, kiekvieną dieną vis labai kažkaip, nu, nesakysiu. Tai va, ir net sutrikau. Daugiau, nežinau, ką daugiau pakalbėti, pasakyti, kad kaip viską ir išsakiau. Palinkėčiau, aš su vienu čia kolegą kalbėjau irgi, sako, koks visų seminarų esmė, nu, ką tu lankėjai. Aš ten papasakoju, sako, o tu nemanai, kad tai yra paprasčiausiai daryti. Va, daryti, galim vienu žodžiu padaryti, nu, tu sumastai, padaryk. Mes kažkaip per daug mąstom apie tai, aš jau pats, nu, nenoriu keiktis, bet per daug mąstau apie tą dalyką ir paprasčiausiai tu galvoji, kad čia tas, čia nas ir tu nepadarai. O kai vat, aš 10 metų norėjau numest svorį. Tai aš sakiau, kad man stambus kaulai, čia buvo topas mano pasiteisinimo. Po to, kad sportas visiškai ne man, kad aš po to senatvėj atrodysiu suglebęs, jeigu sportu. Nu, tai paprasčiausiai nuėjau, padariau, darau, patinka ir va, prašau. Ir visiems linkiu tobulėti, kuo daugiau investuoti save, nes aš per šios turbūt, kiek čia, 4 mėnesius investavau, kaip ir visą savo gyvenimą neinvestavau į save. Nuo part universiteto, tarkim, už kurį mokėjo tėvai. Tai va, tai verta. Vėlgi, dar vienas niuansas buvo žiauriai skeptiškas seminaro atžvilgiu, ypač tų motyvacinių. Vėlgi kažkokie stereotipai, kažkokios nuomonės, draugų, dėl aplinkinių, nežinau. Ir va, bet čia turi ateiti pas žmogų vidinis noras, nes aš pats negaliu atsakyti savo klausimą, ko vedu, nes aš atėjau į tą 7 savaičių iššūkį. Nu, aš atėjau į, ir va, bet sakau, čia turi žmogus pats norėti. Nieks jo neprivers, negali sakyti, kad tu ten turi nueiti. Aš negalėčiau dabar
kaip čia pasakyti, galėčiau žmogą rekomenduoti su juo pabendravęs kokią, nu, valandą, pusę seminarą, bet iš karto, kad eik, o jeigu jis nuėjęs, sakys, ką tu čia man žinai, tai va, bet tam, kam kažko trūksta įdomaus, bent jau draugų atžvilgių susirasit, kol, nežinau, taip, puikių, jaunų, veržlių ir taip toliau, ir taip toliau, nu, viskas yra nuostabu. Tai šiaip gyvenimas žiauriai nuostabus. Super, ačiū tau.